Sveikinam Žalgirį su pergalė. Smagu, kad buvo kažkokia kova, bet pralaimėjimas yra pralaimėjimas. Ir supratom, kad Žalgiris atvažiuoja po dvigubos savaitės, kad nebus geriausios formos ir kad turim bandyti namų aikštelį prieš savo žiūrovus iš visų jėgų atidirbti bent vienas rungtynės. Ir beveik tas pavyko su vėl keletą minučių didelio chaoso, bet viską matėt patys. Galvoju, jūs ir Maknylas šiandien nebuvo su komanda, kokios priežastys? Maknylas serga, susirgau už vakar čia. Bandėm dar gaivinti, bet vėlgi, kad ir iš patalo šiandieną būtumėm pakėlę, turbūt nebūtų labai padėjęs, o galvoju, palieka komandą. Vinio kuo atrodė vienu metu, kad ten tik rimta ta trauma, bet panašu, kad viskas tvarkoja, grįžo žaisti tokia nestandartinė šiek tiek situacija, viskas tvarkoja. Nežinau, turiu meni, kad medicinos personalas pasakė, kai pakeitėm, kad gali grįžti aikštė, grįžo, o dabar net nespėjau su personalu pakalbėti, žinau, kad žaidėjai nuėjo daryti procedūras, tai sužinosim kažką, tai kas ten, kiek rimto. Puolime šiandien jo ir Lovre Bašičiaus žaidimas 2-2 turbūt buvo vienas efektyviausiai veikusių dalykų. Taip, aš manau, kad užtruko ta tranzicija mum tarp tų dviejų žaidėjų to supratimo, taip kaip mes įsivaizdavom nuo sezono pradžios, ir labai viliuosi, kad tai nebus tas momentinis blyksnis, o tą ne tik išlaikysim, bet yra dar labai daug aspektų, kur reikia gerinti. Zainas Watermanas taip pat panašu, kad jau įsibėgėjo, jau rado savo vietą komandoje. Taip, aš manau, kad šiandien mūsų ta rotacija labai tokia ir matėm, tikrai negaliu pykstų rungtynių metu, bet negaliu pykti ant žaidėjų. Žais prieš, kad ir Žalgiris vėlgi ne pats šviežiausias, bet nu, mum po 30 virš minučių žaisti ir gali tikėtis, kad Lovrė ar Karlostas ar Zeinas priims gerus sprendimus, tai yra sunku, bet yra momentų, kurie džiugina, bet aišku, yra kur dirbti. Pirmi du keliniai tarsi buvo apie polimą, antrą pusę jo apie gynybą, čia irgi susiję su nuovargiu žaidėjo ar su kuo daugiau? Nu, kaip tik atrodytų, turėtum gynyboj tada jau pradėti klaidų daugiau daryti, bet kaip tik šiandien aš manau, kad kažkurio momentu žaidėjai šiek tiek labiau pradėjo tikėti vienas kitu, buvo labai, labai daug gerų pagalbų. Atrodo, kur mes bandom rizikuoti, perim kamulius, kur kaip ir nereiktų rizikuoti aukštai ten, bet prašoka, ta žaidėjas ateina, kitas padėti gražu. Gražus geras darbas, aišku, kad žais prie Žalgirį, jie motivacijos žaidėjams netrūksta ir mūsų darbas, kad į visas rungtynės eitumėm su tokia energija ir tokiu noru. Pasakėt, kad galvoju, jūs palieka komandą, kada galima tikėtis papildymo ar pamainos ieškomai jūsų? Kai turėsim, pranešim, tikrai nieko neturim ir turiu meni, kad jau labai arti yra kandidatų sąrašas, bet vėlgi tai kai bus, tai bus. Turbūt komplimentai Kėdainių komandai, kurie gerai žaidė. Turbūt turėjo daugiau noro negu mes. Rungtynės tokios įdomios. Pirmoji pusė tai abiejų komandų poliminės rungtynės, antroji pusė labiau gynybinės. Kas man nepatiko, be abejo, kad nusiteikimas. Kažkiek galbūt ir jaučiasi nuovargis, bet nesinori tų pasiteisinimų iš ko turim. Su pirma turim šiaip su vienoda motivacija tiek prieš Kėdainius, tiek prieš Madrido Real. Kas galėjo nulemti tas dvi skirtingos pusės, kad viena buvo gynybinė, kita apie polimą? Na, Kėdainiai turbūt pavargo, mažesnė rotacija, spaudėm nemažą rungtynių dalį. O iš mūsų pusės, na, norėjusiu daugiau, prametėm nemažai tokių gerų metimų, norėjusiu šiek tiek daugiau šviežumo geresnių sprendimų. Sunkiai sekėsi Vinio kuo stabdyti baudos aikštelėje, kokios buvo daugiausiai priežastys? Turbūt gana neblogai jam perdimus dalino. Bašičius, ypatingai, kai tokį ilgą perdavimą atlieka, ten turėjom daugiau padėti Biručiui, kai jis grįžta atgal. Lukas Lekavičius šiandien nuo startiniam penkete pradėjo rungtynės, pradėjo labai gerų žaidimų. Kiek tai džiugina, kiek smagu matyti tokį Luką buvo šiandien? Džiugina. Visi turėjo vienas iš daugiausiai motivacijos pas mus. Ir man malonu, kai žaidėjas, kurį man pačiam gaila, kad jisai nežaidė paskutinėse Eurolygos rungtynėse, bet kad žaidėjas užpyksta ir parodo tiek man, tiek visiems kitiem, kad jis yra vertas žaidimų minučių. Ulanovui viskas tvarkoja, tiesiog poilsis, taip? Taip, kol kas duodam poilsį.